namuose, ar nėra šalia damos. То есть это самый базовый инструмент, который может аккомпанимировать. И базовый инструмент, который компонует его мелодию. Вот. И совсем немножко философии, потому что у нас все на философии основано. Чуть тогда философия, естественно, смотрится на философию. Что караталы это духовный предмет. Karatala yra dvasinis, reiškia, pagrindas. Daiktas. И говорят, что караталы есть в духовном мире, вот в такой вот форме. Tai sakoma, kad karatalai tokioj va formoj ir dvasinė pasaulyje. Вот. И Господь Чайтанья здесь не видно, он здесь танцует, но говорится, что он играет на караталах. Sakoma, kad jis taip pat groja su karatalais. Вот. И поэтому мы с почтением относимся к этому предмету. Mes pagarbiai žiūrime tuos dalykus. И на самом деле определение слова каратала Apibrėžimo žodis karatalai из двух частей состоит. Susideda iš dviejų dalių. О, Кришна. Ари Кришна. Va, mūsų Krishna. Mūsų galėtų, taip? В общем, galime pamatyti. Čia pasaulis. Как раз вовремя. Kaip laiku. Потому что как раз определение слова каратала из двух частей состоит. Bet bus didelė bauda. Кара это значит либо ладони, кара, либо руки. Kara tai arba delnai, arba rankos. Либо хлопок, когда хлопок в ладоши. Arba pliaukštimas, va taip plaimas. И тал это значит ритм или бит, как говорят по-современному. Тал, reiškia, tau tai, что такое? Ритм. Ритмас. Тал, tai su plonais ritmas. И на самом деле вот это как бы называется цимбалы. Čia yra vadinasi cimbalai. Но на самом деле караталы это принцип больше. Karatalai tai yra bendrai kaip principas. Есть и деревянные караталы всякие такие, нажимаются. Mediniai karatalai, tai spaudinėjam. Но по сути, если глубже посмотреть, вот с такой эзотерической точки зрения. Jeigu giliau pažiūrėti iš istorinės pusės. Караталы, окей, I think some translation may be needed then. Would that be okay? Dabar jūs gausite. Basically, Ai, bet angliškai suprantus. Angliškai reikia. Jūs lietuviškai suprantate. Tai jums reikia tik lietuvių. Lietuvių. В общем, anyway, karatals is like expansion of our hands and clapping. Karatалы tai kaip Expansion. rankų ekspansija. And just to inspire us, Kad būtumėm įkvėpti. I wanted to find something what Prabhupada says about karatals. Norėjau surasti, kad nors ką Prabhupada sakė apie karatalus. And I found a letter from 1969. Ir radau laišką iš 1960. And he was writing some official person Ir jis rašė oficialiam asmeniui, who was a soldier. kuris buvo karys. And Prabhupada writes in this letter to him, Ir Prabhupada šiam kareiviui rašo, addressing him as a soldier.
kad kaip čia pasakyti, ne tai, kad įsikvėptumėm ir prisijungtumėm prie Balaramos didybės. Malonės. Malonės. And yeah, if you have this already, you can like just repeat after me. Namo Jagannathaya Gaurangaya Namo Namaha Namaste Kolo Karatalaya Namo Kirtana Mandali Krishna. So, with that good luck, we will start. Na kągi, pradėsime. So, success with kartals is a lot about hand positioning. Karatalų sėkmė yra susijusi su rankų pozicija, Because the main principle is to control kartals. nes pagrindinis principas yra kontroliuoti karatalus And the sound. ir garsą tuo pačiu. And to spend, not to spend a lot of energy when you can spend less energy doing it. Ir kad neskirtumėm daugiau energijos negu reikalinga. And we will focus on some rules Mes pasižiūrėsime į kai kurias taisyklės, that will make it more efficient to play kartals. Kurios nurodys, kaip efektyviau groti karatalais. So today we will cover a quiet technique. Taigi šiandien mes We will go through. mes tiesiog pabandysim pagroti. A quiet technique, like a quiet way. Tyria technika And a loud technique. ir garsi technika. And then we will have some homework Ir tada turėsim namų darbus. that you can all hopefully practice. Tikiuosi galėsite pasipraktikuoti. And don't worry about taking notes. Ir nesijaudinkit, jeigu nėra užrašo. I will probably send like these mantras into the group later. Aš atsiųsiu visas mantras į mūsų grupę. Thank you. So it starts with wrapping the karatals correctly. Taigi pradėsime nuo teisingo karatalo apsukimo aplink pirštą. So there's, I don't know what's the name in English, but maybe it's just phalanx, also phalange. So between where the top phalanx goes into the second one, there's like this line on your finger. Taigi vidurinė piršto dalis, phalanga. There's this line, right? Linear. Yeah, and this is where the thread or the rope thread should be. Taigi virvelė turėtų pasidėti ant piršto pirmosios falangos, pirmojo to tokio brūkšnelio, kur susilenkia pirštas pirmą kartą. Čia. Just where the line, this line is. Ant tos linijos. Everyone can see. And there are two ways, two general ways to tie the kartals. Yra du būdai, kaip galima apvynioti aplink pirštų karatalus, šniurėlį. One is just to kind of go inside and to wrap it between the karatal and the finger. Vienas yra tiesiog apsukti pirštą, aplink pirštą virvelę ir aplink karatalą. Pirma aplink pirštą, tada eina per karatalą. Between karatal and finger. Tarp karatalo ir piršto. But today we will do another one. Bet šiandien pabandysim kitą būdą. Just as your thread is the same direction. Kai virvelė yra toje pačioje pusėje. We will just, I don't even know how to show it, but we will, can everyone see? We will do a wrap around, but not like here we went, but it will continue the same way as it was in the beginning. We will wrap it. Taigi apsuksime tik apie pirštą, bet ne apie karatalą, jei teisingai suprantu, ne? Dar kartą, taip. Ir vieną kartą ne apie pirštą ir tada antrą kartą apie pirštą.
Pala, bet karatalas palieka visai neliestas, ne? Iš kitos pusės. Ta virvelė turi eiti ne į kur nago pusė yra, bet iš piršto... Nu, gal visus supratau, gal aš čia tikras. Ką? Delno pusė, aha, į pirštą. And on the finger, not like here, but on the finger here. And maybe another time. So 3 2 kartus? wraps. Du. 2 kartus, aha. And it should be not, don't make it as tight that your finger gets blue. Neapvyniuokit taip piršto, kad jis pamėlynuotų. But it has to be quite fixed. Bet vis tiek jis turėtų būti, karatalas turėtų būti ganėtinai stabilus. No, just normal color. Normal human color. And then what will make it stable is that we push the thumb, big finger, on top of it. Ir kas karatalą padaro stabilų, tai kad su nykščiu mes jį pastumėm, paspaudžiam. And not the tip of the finger, not like the bottom of the finger, but approximately the center of the finger. Ir nededam nykščio ant virvelės, arba stengiamės su nykščiu pagalvėlę tą uždėti ant karatalo. Just like with the pillow. Su ta pagalvėlė paspausti karatalą. And it has to be like more or less stable. Ir karatalas turėtų būti Not ganėtinai like stabilus. going around too much. Ne, kad nesisukiotų laisva tokia. And now, this is right, important. Anyone left-handed? Ar yra kas nors kairiarankis? You're left-handed. Okay, so you would be doing what we're doing, but just for left hand. Tai, special version for you. So like because your because your left hand is the leading hand. Kadangi tavo kairė ranka What yra I'm showing now, vedančioji, just do it for the left hand. tai ką aš rodau ant dešinės rankos, tiesiog daryk ant kairės. One more, yes, perfect. Got it, okay. And now the 3 fingers that are left, Ir 3 likę pirštai, they go and hold the side. jie turi laikyti karatalo šoną. And now the criteria of that is to check that it's correct. Ir patikrinti, kad ar viskas okay, ar tvarkingai. Here there's like an oval, shape. Here where? Between fingers. Okay. Tarp nykščio ir smiliaus turėtų būti toks ovali forma gautis. Ovalas. So this is for right hand, or in your case for left hand, leading hand. Tai va čia tokia sistema vedančiai rankai, dešinė arba kairė. So there's very good control there. And Taigi labai gera kontrolė tada būna karatalo. and what does the open sound? Ir ką daro atviras garsas? Because there's closed karatals and open Nes karatals. yra uždaras karatalo garsas arba atviras. Is open is you just take off these fingers. Kai yra atviras garsas, reikia tiesiog paleisti tuos 3 pirštus. So a good exercise we can all try now Taigi pratimas, pakartokime visi. is just to take away the fingers, Tiesiog atitraukime pirštus, tuos 3 pirštus nuo karatalo. and the karatal has to stay more or less O in the karatalas turi position. pasilikti savo pozicijoje plius minus. So it has to be facing right. Svarbu. Karatalas turėtų žiūrėti iš tikrųjų į delno pusę. Everyone comfortable? Like these fingers only like here? Yes, not yes. like No, just on the edge. Wow. Don't forget it's good, but your thumb is here, and like on the top of the rope, the thread, your thumb, and then the 3 fingers are holding here. Wow. Kaip nepatogu. Yeah, with these
Nykštė. Jėzu. Nykštė iš priekio taip pat turi. Jo. Ne, nes tada aš nepalaikau, aš nelaikau taip pat. Jo, čia dėl pirštų jis. Nes pasižiūrėk, Jis visai pusė iš patys padaro tos karatalus. nu kažkaip taip, ne? Pas visus. Yeah, it's okay. Huh? Nu, nes tu sakai, kad, nu, tipo, atrodo, kad karatalas žiūri, delno pusėje labai yra. So it has to face the other karatal. Nu, jo, kaip atrodo. Mhm, mhm. It may feel weird, maybe like not so convenient, Gali atrodyti tokia keista pozicija, especially if you've been playing something else before. ypač jeigu kažką grojate kitą prieš tai. But this is like authoritative, bona fide, autoritetiskas way, and this gives you maximum control and do all kinds of kirtan. Bet šitas yra autoritetingas būdas laikyti karatalus, kuris suteikia daug kontrolės. Mhm. So we just need to be a bit patient and just try to follow, and you will enjoy even today, like later. Taigi mums reikia tik šiek tiek daugiau kantrybės ir tuoj pradėsite pamėgti šitą būdą. So this is right hand or the leading hand. Taigi štai vedančioji ranka, Now left hand, dabar kairė. whenever I say left, it means right for you. So Leading hand, or not. yeah. So same thing almost, like 2 times in the thread goes in the direction of like where it is, the thread. Darom taip pat, uždedam ant piršto tos braunos linijos, One. virvelę apsukam vieną kartą, antrą Two. kartą aplink pirštą, bet ne apie karatalą. Then the finger here is the big finger, thumb. Ir nykštys. On right hand it was like the middle of like the pillow of the thumb. On the right hand it was. O dešinės arba vedančiosios rankos nykštys buvo su pagalvėlė spaudėm karatalą. Mhm. Not the tip, not the end of the finger, and not the beginning, but like the somewhere in the center. Kažkur nykščio vidurys turi liesti karatalą. But here it's more the tip, the end. O of the ant thumb. kitos rankos nykščio, ta nykščio viršūnėlė turėtų tik tai liesti karatalą. And on the right, remember we had these 3 fingers or 3 fingers just on the edge. Ir ant vedančiosios rankos turim 3 pirštus ant karatalo briaunos. But here Ir ant They're- kitos rankos they're like behind. mes kitus pirštus tiesiog paliekam už karatalo. And small finger is not even O mažasis participating. pirštas iš vis net neliečia nieko. Yes, exactly. Good. So here on the right, when we open the sound, we just put away on the side these fingers. Taigi ant dešinės rankos, kai yra atviras garsas, mes tiesiog patraukiam tuos 3 pirštus nuo karatalo. And here we just put it back. O ant kairės rankos tuos kitus pirštus mes tiesiog pastumiam atgal į delną. They're like normally when it's closed, they're like Kai būna put garsas close to the kartal. uždaras, tada pirštai būna prie pat karatalo, But when open, we just take it like back a bit. o kai būna atviras garsas, reikia patraukti pirštus nuo karatalo, tiesiog juos sulenkiam į delną. And just a quick demonstration of what a closed sound and open sound is. Dabar pademonstruosiu, ką reiškia atviras ir uždaras garsas. So closed is when all the fingers are touching karatals. On the right, on the edge. Uždaras reiškia, kad dešinė ranka liečia, visi pirštai liečia karatalą, And on the left, they also from behind they o touch the kairiai karatal. irgi pirštai liečia karatalą iš kitos pusės. So the sound will be
Garsas skamba šitaip. Closed. Tai yra uždaras garsas. And if we take away the fingers, Ir kai pirštus patraukiam, so 2 closed and on the third one is going to be open. 2 bus uždari ir paskutinis trečias atviras garsas. So when the open sound is due to come, we release the fingers. Kai norim padaryti atvirą garsą, reikia patraukti pirštus. Abiejų rankų. And it's like, it may feel weird, but in that way, it's Gali just, būti keista, neįprasta, but in this way, it's a maximum control with a minimum energy spent. bet būtent šitas būdas leidžia sunaudoti kuo mažiau energijos ir gerai kontroliuoti karatalą. Because you basically just do like this minimal movement, Nes labai minimalūs judesiai, but you either close or open the sound. bet tu kontroliuoji, ar atidarytas garsas ar uždarytas. And now we will try this with, we will go through quiet technique. Mes dabar pabandysime tyliąją techniką pagroti And I've just sent another picture into the group. ir atsiunčiu dar vieną nuotrauką į grupę. And it's like not so important, Čia taip nebūtinai labai svarbu, but this is for us to orientate. It's like, it basically, the picture that I sent resembles the face of a clock, like ciferblatas. Ir čia tiesiog, kad susiorientuotumėm ir nuotraukoje karatalai atrodo kaip laikrodžio ciferblatas. This is like, if I say 12 hits 12, we know that top of karatal hits another top of. Čia tiesiog, kad suprastume, jeigu aš pasakysiu, kad 12 valanda reiškia ta vieta karatalo turėtų susidaužti su 12 valandos pozicija karatalo iš abiejų pusių. Like a clock. But this is not so important. It's like my initiative. Čia tiesiog mano tokia pagalba susigaudyti. So everyone comfortable with how they hold? Like you like the feeling? You feel that it's not falling or slipping or? Ne, mano pirštai linauju. Okay, let's try again from the beginning. Because beginning is always slow and maybe boring, but it's important to get the basics. Taigi pabandykime iš pradžių, nes labai svarbu išmokti, o pradžia kartais gali pasirodyti tokia nuobodi ir ilgai užtrunka, bet tai svarbu. So again, Taigi dar kartą. Karatalas ant piršto, virvelė pereina per pirštą vieną kartą. Just following where the thread already is. Tiesiog dedam ant tos pačios vietos, kur jau buvo virvelė, dar kartelę. Apsukame. Like this doesn't count, so 2 times. 1. Apsukam vieną, 2 kartus. So here you go like this, and then the thumb, big finger. Tada su nykščiu pastumėm karatalą. Not the very tip and not the beginning of the finger, but like the middle of the pillow of the finger. Toks gaunasi su pagalvėlės viduriu pastumėm tą karatalą, paliečiam karatalo nugarėlę. So yeah, you just, now it's like stable, it has to be stable. Karatalas turi būti stabilus. And like here, between the thumb and the index finger, there's like ovalas toks. Tarp smiliaus ir nykščio turėtų gautis toks ovalas. And the 3 fingers again are going on the edge. O 3 kiti pirštai eina ant karatalo briaunos šono. So you can like more or less easily take them away. Kad galėtumėt lengvai juos paleisti, kai reikės. And the left one, O kairė ranka, taip thread pat. wrapping. Apvyniojam link pirštą 1-2 kartus su virvele. Just the end of the thumb. Nykščio galiukas liečia karatalo nugarėlę. And then the two remaining fingers, they push against the karatal. Karatalo nugarėlę. So on leading hand. Taigi vedančioji ranka. And here, just here, so you can put them away when opening the sound. Pozicijos skirtingos.
nuo dešinės atitraukia tiesiog pirštus, o kairės irgi pirštus atitraukia tiesiog kitokią formą. So first hit is called te that we're gonna try. Pirmasis sudaužimas yra vadinamas te. Te. It's like a mantra. Čia kaip mantra. And it's quiet technique, te, and it's closed sound. Tai yra tylioji technika ir tai yra uždaras garsas. And remember we discussed like the clock, face of a clock. Prisimenate, ką tik rodėm tą paveiksliuką su laikrodžiu. So this is 12 going on 12 or so, or actually, sorry. First of all, the quiet technique, we need to put the leading karatal, so right hand for most of you. Tai kai grojame tyliąją techniką, tai tą vedančią ranką reikia put a bit forward. Padėti pastumti šiek tiek prieš kitą karatalą. About 30 degrees. Kokį 30 laipsnių, reikia pakreipti tiesiog. And just try to you can do like this even. Put them together. Sudėkime dabar kartu karatalus, vienas priešais kitą. Leading karatal a bit to the front. O tada vedančioji ranka tiesiog pastumia šiek tiek karatalą. And about 30 degrees. Ir pakreipia jį 30 laipsnių plus minus. So this is the hand position for quiet technique. Tai yra rankų pozicija tyliai technikai. This quiet technique is used for like house programs, temples, when you don't need like smashing karatals. Šita technika yra naudojama ramesniems pasigrojimams kaip namuose arba šventykloje, kai nereikia labai daug garso. So the first hit is we're gonna be hitting like the clock thing 12 on 12 or 12 on 2 probably, but like the top on top. Taigi pirmas sudaužimas bus tarkim 12 su 12 valanda, tiesiog kad viršūnėlė su viršūnėlė susidaužtų. One side, not two sides, but one, like this. Kad viena karatalo pusė daužtų į kitą karatalą. Ties 12 pirma, antra valanda, kažkas tokio. And it has to this is going to be closed sound. Ir tai turi būti uždaras garsas. And it has to stick, not sliding anymore and not going anywhere, like hit and like it's glued. Ir karatalas turėtų prilipti prie kito, kad neslidinėtų, briauna, bet tiesiog sudaužėte ir atrodo, kad prisiklijuoja. And with all closed sounds it's going to be like that, always stay. Ir su uždaru galštu taip ir atrodo, tai tiesiog pasilieka uždaras garsas, punkšt ir viskas. So this is te. Ir tai yra te. And it has to be nice and crisp. Crisp means like traškus. Gal taip, manau, kad taip. Nežinau. Tai vat, tas toks uždaras garsas turi būti aiškus ir neaiškus. Aiškus, distinct and like crisp, like when frosty snow, you know, like nice sound. Negirgždantis. Like crisp as in distinct and aiškus. And we can just try and see it's te. Tiesiog pabandykime ir pažiūrėkime, kas gausis. Tai turėtų skambėti. And all the fingers, because it's closed, all the fingers are visi pirštai savo pirminėje pozicijoje. Staying with karatals. Lydinčioje ranka visi pirštai liečia karatalą ir kita irgi taip pat. Te. Ir galim irgi kartuoti kartu mantrą. Te. And remember, it's about 30 degrees. One is in front. Ir prisiminkime, kad vienas karatalas yra šiek tiek toliau už kitą ir pakreiptas 30 laipsnių kampu. And only one side, one edge, not like two edges, but only one. Ir tik tai viena karatalo pusė liečia kitą karatalą, ne visas abi karatalo pusės, bet tik viena. Like top on top. Viršūnėlė ant viršūnėlės. And we can maybe try, everyone can try like a few times and I can maybe see how. Ir pabandysime groti vienas po vieną, kad Antonas galėtų sužiūrėti, ar teisingai grojame. And maybe I can start. Jis pradeda. So it stays, see? It's not sliding, it's not like sloppy, it's Karatalas niekur nevaikščioja. Mes sutrenkiam ir atrodo, kad prisiklijuoja.
prisiklijuoja, tada atsiklijuoja ir vat, tas garsas lieka aiškus. You can now maybe try. Ne, aš noriu ir pamėginti. Nespėjau. Nice, but remember first he's going a bit further, yeah, and Neblogai, tik prisimink, kad pirmas turėtų šiek tiek toliau pasistumti už antrą karatalą. good, but try to put more force into it. Neblogai, šiek tiek stipriau tik. Good. Gerai. You try. Less it. Try to do less it going from the top, but like Pabandyk it's biškį like on the nuleisti, kad side, būtų but tos 30 doing laipsnių. this. Matyt. Yes. Good. Like this. Okay. Yes. No, good. I should write Mataji. So, Apavrita Mataji, your left one is straight. Kairė turėtų būti tiesi, And Ranka. this one, like, o dešinė pakrypusi 30 laipsnių. good. Simas, bro. Yeah, that's very good. Labai gerai. Just this we will come to, but because you're doing two edges, but at the moment it's only the top one. Prie to dar prieisime, kai grosime su karatalo abiem kraštais, bet dabar grojam su vienu. But in terms of positioning, it's very good positioning. Bet kalbant apie poziciją, tai labai gerai. And yes, also very nice. Labai gerai. Just try to make it stay for good, like, yes, very good. So, tak. Yeah, good. Gerai. Можете немножко попробовать, чтобы у вас пальцы, да, ага, все хорошо, чтобы, может быть, он плотнее был, так, чтобы оставался закрытый звук. Хорошо. Вижу. Да. It's good. It's good. Yeah. So this is te. It's called te. Now we're gonna. Šitas garsas vadinasi te. Now we're gonna go to ta, and it's an open sound. Dabar pereisime prie atviro garso ta. So it's same positioning. Ta pati leading pozicija. hand, Vedančioji ranka pasistumia į a bit priekį in front and 30 degrees. ir 30 laipsnių. But now, when we hit it, we let go of these three fingers, and we also let go of these fingers supporting the back of karatal. Bet dabar, kai trenkiame karatalais, tai 3 pagalbiniai tie pirštai pasitraukia nuo karatalo, o kairės rankos irgi taip pat pasistumia, kad nebeliestų karatalą. So, if the closed one was this, Jeigu uždaras buvo šitaip skambėjo, open will be. atviras skambės šitaip. And it's a bit harder, right? Šiek tiek sudėtingiau, ar ne? So this is ta. Ir tai yra ta garsas, ta mantra. If it's too difficult to let go of both hands fingers, Jeigu per sudėtinga paleisti abiejų rankų pirštus, tai because yra we atitraukti, can be like mixed up in our mind, nes galva šiek tiek nesusigaudo, we can at least let go of the leading hands fingers. tai bent jau patraukime vedančiosios rankos pirštus, If it's easier. jeigu tai paprasčiau So, kol like- kas. Okay, so we will practice.
Nykščiai visada lieka prie karatalų. Big fingers always stay. Yes. I mean, there's technique that allows it to go, but we're focusing on this for now. Taigi turėtų jo atsitraukti tik tai 3 tie pirštai. Nykštys visada prigludės prie Or karatalų. if you thumbs, we will deal with later. Now maybe we can. If they're releasing, then we will deal with them later. But just important to focus on these other fingers. Jeigu dabar grojant nykščiai irgi pakeičia savo poziciją, nieko tokio, nesukit galvos, prie to prieisime, bet svarbiausia dabar, kad vedančios rankos 3 pirštai pasitrauktų nuo karatalų. So te is closed sound. Taigi te yra uždaras garsas, Nice and distinct. Aiškus, And it doesn't slide, it just stays niekur neslidinėja, tiesiog like lyg tight. taip prikimba prie karatalų. like glued to it. Then that was te. Then ta is open sound. Ta yra atviras garsas. Are you all comfortable with the open sound? Ar jums Taking away the fingers from the Sekasi edge. atimti tos 3 pirštus, kaip jaučiatės. It's remember that at the moment it's top on top hit stop. Prisiminkite, kad viršūnėlė groja su viršūnėlė. Viršūnėlė liečia viršūnėlę. Ir tik viena pusė. And the sound has to be very clear because it's only one side hitting one side, so there shouldn't be any. Garsas turėtų būti ganėtinai aiškus irgi, nes tik viena pusė liečia vieną pusę. Like this Viena sound. kraštinė. Turės skambėti kažkaip taip. It's literally just one hit. Tai tik vienas trinktelėjimas. And Ir čia neturi neprisiliesti, kai sutrenkiam, turim atitraukti. Taip. Yes, because with closed one we need to like stick it Kai to the darom karatal. uždarą garsą, tai sutrenkiam karatalą ir atrodo, kad jie susiklijuoja, bet kai darom atvirą garsą, tai mes tik Put it trenkiam away a little ir bit. atitraukiam karatalus, kad jie nebesiliestų. And good example of control over closed or open Ir geras pavyzdys, kaip kontroliuoti uždarą ir atvirą, is this. I will do an open, but I can close it as it continues, like as the sound continues. aš galiu padaryti atvirą garsą ir tada jį uždaryti, kaip panoriu, When I kad want, sustabdyčiau. yes. So it's good example of control. Taigi tai yra kontroliuojamo Like this. pavyzdys. Or I can just make it sound for longer and then close it. Arba galiu padaryti taip, kad jis skambėtų ilgiau ir tik vėliau jį uždaryti. So like Simonas Prabhu knows electronic music. Simonas žino elektroninę muziką. So it's like the same as when you just cut off the bar, you know? Yeah, exactly. And you can control here live mode. Or you can release it if sometimes the kirtan is very slow and you literally need the long sound. Kartais kirtanas būna labai lėtas ir mums reikia tokių ilgų garsų. But we will come to some practice, hopefully, during this lesson. Bet mes tuoj pasipraktikuosime įvairias technikas. Basically, we covered closed and open, but now we're gonna do the vibrating hit. Mes ką tik pabandėme pagroti uždarą ir atvirą garsus, o dabar pabandysime vibruojantį garsą. It's something in between, but more of an open sound. Jis kažkas tokio kaip tarp šitų dviejų, bet labiau į atvirą pusę, atvirą garsų pusę. So it's actually an open sound, just we leave it halfway, the karatal, just not as tight, you know, we Taigi mes darome kaip atvirą garsą, tik ne visai. Yeah, it will somewhat touch the karatal and create like a vibrating Karatalas sound. lieka liesti kitą karatalą ir sukuria tokį vibruojantį garsą. And this is called ta. So closed one is te, open one is ta, and this vibrating is ta. Taigi dar With a- kartą with a uždaras he. yra te,
atviras yra ta, o šitas vibruojantis garsas yra tha. So it's like an open, but kind of stays for vibration sound. Well, that was bad, but Jis lyg atviras, bet lieka vibruoti. so Taigi kartalas lieka, ne? O jėtų. O dabar čia liečia abudu jau, ar ne? Ar tik tai irgi brauna ir brauna? Tik vienas kraštas. Only one? only one edge. Only one. Yeah. Okay. Tas pats liečiasi tik tai vienas kraštelis. So it stays, but it's like it does a bit of vibration. Taigi trinktelėme karatalu, tada jo netitraukime, jis pasilieka, bet neprikibęs kaip uždarame garse, bet tokioj laisvoj formai, kad vibruotų. So you don't put it away like with the classic open sound. Taigi jūs nepatraukite karatalo vos sutrenkę kaip atvirame garse, But you do release the fingers and kind of keep it there. bet jūs atitraukite pirštus kaip atvirame garse ir tiesiog paliekate karatalą gulėti, negulėti, bet liesti tą kitą karatalą, kad jis vibruotų. We can all try. Pabandykime kartu. So again, about 30 degrees leading hand going. Dar kartą vedančioji ranka pastumia savo karatalą į priekį, Fingers normal position, like closed. Kaip uždaros pozicijos pirštų pozicija. But when we hit, we release the fingers and try to for karatal to kind of stay on the top and make the vibration. Ir kai sudaužiame, paliekame karatalą ant karatalo, kad jį šiek tiek vibruotų. And release the Ir fingers. atitraukime pirštus kaip atvirame garse. So like this. We can all try if you want. Galime visi pabandyti, jeigu norite. Vienas po vieną. Oh, this is good. Gerai. Just your leading hand a bit Tik in front. nepamiršk, kad vedančioji ranka And turi like pasistumti į priekį. top hits top. Ir tik tai kraštelis turi su krašteliu susiliesti. Okay. Aš. Vienas po vieną. Yes. Good. Gerai. Good. Yeah. Hit is correct. Sudaužimas geras. Yeah, good. Good. Gerai. So just your left hand should be like straight, Kairė ranka turėtų būti tiesi. leading a bit 30 degrees Vedančioji in ranka front šiek of it. tiek į priekį ir 30 laipsnių pakrypus su And karatalu. now, yes, top Ir dabar edge on top viršūnėlė su edge. viršūnėlė And liečiasi. releasing fingers. Ir reikia patraukti dar pirštus dešinės rankos tuos tris. Oh, that was good. Kažkurio momentu buvo gerai. But maybe you need to also like make it a bit tight because maybe it's like wanting to escape the karatal. Gali būti, kad reikia šiek tiek susiveršti arba persidėti karatalus, atrodo, kad jie laisvoki. Yeah, yeah. We can. Mes I can galime, aš galiu. train separately for that with Matu. Turėsi privačias pamokas. Just for the time's sake, timekeeping sake. Dėl laiko, sakos, dėl laiko. Simon's rule. So yours is a bit too loose. Yeah. Šiek tiek per laisvi karatalai. And remember, it's the same hits. The 3 hits that we did are all the same, apart from that one is closed.
one is open and this is an open, but we just leave the karatal. to Rankų vibrate. pozicija išlieka ta pati visose trijuose garsuose. The positioning is the same. Rankų pozicija, karatalų pozicija lieka ta pati. Yeah, it's just fingers releasing and Tik tai pirštų patraukimas skiriasi ir karatalo išlaikymas, arba priglausti, priklijuoti jį, ar kad vibruotų. Bet pats išdėstymas, kad vienas karatalas pasistumia į priekį ir 30 laipsnių išlieka tas pats. Try please, Marius. Yes, the principle is correct. Just need practice to get that. Reikia tiesiog daugiau pasipraktikuoti, kad garsas būtų aiškesnis, bet Vibration. principas geras. Sartak, leave it on the karatal more so it vibrates. So you're doing more of an open sound Darai kaip atvirą garsą, palik šiek tiek karatalą ant because you karatalo, kad put jis it aside vibruotų. quickly, but try to leave it there like. Try to just leave it on top. What kind of karatals do you have? Oh, you have different ones. Okay. Some karatals are a bit better than the others. Yeah, maybe. Gali būti, kad dar karatalai irgi skiriasi, vieni yra geresni negu kita. But we can do it with you separately also. Bet mes pasipraktikuosime. Oh, good. Labai gerai. Oh, that's good. Gerai. Yeah, good. Basically good. So we covered the quiet technique Taigi pabandėme tylėją techniką, of one edge only hitting one edge. kai viena kraštinė, viena pusė liečiasi su kita pusė. And now it's gonna be the same positioning, the same degree. Dabar ta pati pozicija, tas pats karatalų pasukimo laipsnis, But full contact, so two edges. bet liesime abi karatalo pusės. So it's gonna be like a full contact of karatals. Bus pilnas karatalų kontaktas, susilietimas. And the difference will be also you will hear in sound. Like for example, this is what we did. It's a te, it's a closed sound. Taip skambėjo te, uždaras garsas. But now, Dabar skamba šitaip, kai liečiasi abi kraštinės. so like hitting two sides, like karatal goes into it. Karatalas tiesiog įeina į kitą karatalą. And still it cannot slide. Ir taip pat jis neslidinėja kažkur, jis tiesiog įeina į vidų ir kaip prisiklijuotų. Tape has to be nice and tight and stay there. Toks tvirtas, aiškus garsas ir lieka. And this is called ten because before it was just te. Prieš tai buvo te, But when it's two sides, it's also te, but just with an n at the end. Ten. ir dabar garsas vadinasi ten. And it's the same with all of the hits. Te was closed, Te buvo uždaras, and now it's ten because dabar it's two ten, sides. nes liečiasi dvi kraštinės. Open was ta, Atviras garsas buvo ta, and now it's tan dabar because yra it's two tan, sides. nes liečiasi dvi pusės. And also ta, the vibrating one that we did, remember just O now? vibruojantis garsas tan, Now it's gonna be tan with an n, dabar bus tan. and it's like. So it's really the same, just instead of only one side hitting it, it's like two sides. Taigi viskas taip pat, tik tai išskyrus, kad viena kraštinė, viena pusė liečia vieną pusę, dabar liečia abi pusės karatalų. Okay, and there is one exercise. It's gonna be a part of homework. I will repeat it again at the end. Yra vienas pratimas, kuris bus kaip ir jūsų namų darbas. And it's called teke teke. Jis vadinasi like a teke mantra. teke, tokia kaip mantra. And it's called hasta sadhana. Ir tai vadinasi
Hasta. Hasta sadhana. Sadhana means our practice, some practice that makes something perfect. Sadhana reiškia praktiką, kurią praktikuojant tampame tobuli. And hasta means hand. So hasta sadhana means hand sadhana. O hasta reiškia rankos, tai hasta sadhana reiškia rankų praktika. And this teke mantra Ir šita teke mantra is for quiet technique that we just covered. yra tyliai technikai, kurią ką tik pasirepetavome. And it's what we started from, closed position, Ir closed pradedame kartals nuo position, uždaro garso pozicijos, just like normal position. pirminė pozicija. And we do we start te is the closed sound, right? Ir pradedame nuo te uždaro garso. Gal gali šiek tiek pakelti aukščiau, nes per harmoniją nesimato, aš manau. Tikiu, nežinau. Oh, by the way, general rule when playing kartals not to like be so kind of tight, elbows should be a bit loose. Ir dar viena taisyklė, kai grojame karatalais, reikėtų tokią laisvą poziciją turėti, kad rankos nebūtų suspaustos prie šono, tiesiog turėtumėt vietos alkūnėms. And not like this, also not on your knees. Ir karatalai neturėtų irgi pasidėti ant kelio. Just that it's like free. Šitokia vat yra gera pozicija. But this teke is gonna be a hasta sadhana exercise, homework. Bet šitas namų darbas, šita pirštų sadhana. And it's basically this. I will show you and explain later. Jis tuoj parodys ir po to paaiškins. Teke. And it's all different accents also. Ir taip pat galime dėti skirtingus akcentus, pabrėžti garsą. For example, during Kirtan Mela, maybe you noticed when the Kirtan is accelerating. Galbūt pastebėjote, kad per Kirtan Melą kirtanas greitėdavo. So that would be accent like this. Taigi su karatalais grodavo šitaip. Like this. But yeah, this is good mantra to practice. Šita mantra yra gera praktikavimuose. And it's basically sliding from top to bottom. Ir dabar karatalas slysta nuo vieno krašto prie kito. And then going up. So from top to bottom and bottom to top. Ir taip pat vaikšto karatalas iš viršaus į apačią. Same 30 degrees, Taip and pat it's like 30 inside the laipsnių. karatal. Ir viduje karatalo slydinėja iš tikrųjų kitas karatalas. And the two mistakes that usually are there Dvi pagrindinės klaidos is only do it with one leading hand like this. kad judiname karatalą tik tai su vedančiaja ranka. That's mistake. Tai yra klaida. And another mistake is doing this. Kita klaida yra va šitaip kilnoti ranką. So the correct way is somewhere in between. Teisingas būdas kažkur per vidurį. And also the supporting hand is moving a little bit also. Ta pagalbinė ranka irgi šiek tiek juda. So again, it's like Taigi dar kartą. teke. And this exercise will help you do the transitions, like breakdowns, transitions. Šitas pratimas pagelbės jums išmokti daryti perėjimus. Like for example, Pavyzdžiui, like this. So again, it's like not only this hand. ne tik, kad grojame su viena ranka, And not just going nedarome didelių tokių gestų, but it's somewhere in between. bet kažkur per vidurį. Juda abi rankos, karatalai slysta vienas kitu, nuo kraštinės prie kraštinės. Okay.
But we will come back to the homework. How do you feel about all this? You expected something else, or like you're willing to continue the basics just so we can, learn slow but good? Kaip jaučiatės? Ar to ir tikėjotės, kad mokinsimės? Ar galime tęsti tokiu ritmu? Ar turite kažkokių kitų pastebėjimų, lūkesčių? Arba kitokį būdą, kaip mokintis? Yeah, it's maybe a bit boring in the beginning, but it's important to get the basics right. Gali pasirodyti šiek tiek nuobodoka pačioje pradžioje, bet tai yra svarbus pagrindai, kuriuos reikėtų išmokti. Because, for example, I see devotees, they play fast beat like with one hand only. Nes aš matau, kad greitą ritmą kartais atsidavusiai groja tik su viena ranka. Or like do like this, etc. But we need to learn ideally to play with both hands. Bet idealiu atveju mums reikėtų išmokti groti abiejomis rankomis. Because when we do this, Nes kai engaging darome only one leading hand, kai grojam tik su viena ranka, we lose out on like milliseconds. Mes prarandame milisekundes And a lot of energy, ir daug energijos. and we will never be able to play for a long time in like explosive kirtan. Ir tokiu atveju negalėsime ilgai išgroti kirtane trukmėje. So these exercises, I'm gonna show some more. They will make us have this dynamic in Taigi su place. šitais pratimais parodysiu aš dar ir daugiau, mes tiesiog išmiklinsime rankas. So we covered quiet technique, which was ta, this one, Taigi išmokome tyliąją techniką, pradėjome nuo ta, open sound. Then we had tai the yra atviras te, garsas, close sound. buvo dar ir uždaras garsas, te, Then ta, vibration. tada tha, vibruojantis garsas. But now we're gonna go for loud technique. O dabar bus garsioji technika. It's just a louder technique, basically. Maybe on Harinam, or maybe just for kartals to be louder in temple also. Tai iš tikrųjų tas pats, tiesiog garsiai grosime tą. So in this way, first position was like this and 30 degrees there. But now it's the not the leading hand, but the other hand should be tilted a bit. Taigi like this. pirmoji pozicija buvo, kad lydinčioji ranka išveda pirmą karatalą ir laiko jį 30 laipsnių, o dabar reikės pakreipti tą kitą ranką, ne ranką gal pakreipti, bet karatalą pakreipti šiek tiek, paguldyti jį. And with left hand it's the same, fingers stay there. Ir kairė ranka, tai yra The same. It's the same. Taip pati pozicija, tiesiog karatalas šiek tiek pasikreipia. But with the leading hand, if we had before on edge here, O su vedančiaja ranka, jeigu turėjom pirštus ant karatalo, on edge, now it's gonna be on top, because this is gonna be a bit on top now. Prieš tai turėjome pirštus ant karatalo briaunos, dabar turi pirštai pasidėti ant karatalo. So and it's like full contact of kartals, not one edge or anything, just like we will be fully Ir dabar karatalai lies vienas kitą pilnai, ne kad viena briauna ar pusė ar kažkaip, bet visas karatalas. So again, this is going to be closed. We will start from closed sound. Pradėsime nuo uždaro garso. And with loud technique, this closed sound, because we're not playing on the edges anymore, we play like flat. Kadangi nebegrojame su karatalo kraštinėmis briaunomis, dabar grojame su visu karatalu, su platu. This is going to be called tek. Garsas vadinasi mantra tek. Tek, and it's a closed sound. Uždaras garsas. And it's not like one goes into one completely, not like that, but a bit. Ir nėra taip, kad karatalas uždengia vienas kitą, šiek tiek pasilieka tarpelis. Šiek tiek briaunos lieka neuždarytos. Some spaces left there, yes. So tek is just a closed sound. All the fingers are closed on the kartal. Visi pirštai yra ant karatalo ir sutrenkiam. And we need to make sure that it doesn't do this
this sound which is a bit nasty. It's like it's not good. We need that sound. That's why we're opening up a bit here. Ir turime pasirūpinti, kad garsas būtų toksai gražus, aiškus ir tam paliekame tą tokį mažą tarpelį, o ne uždengiame karatalo su kitu karatalu. Because when we close the karatal completely, then there's this sound. Nes kai visiškai uždarome karatalus, vad girdite šitą garsą, kuris neturėtų būti toks. But it's this sound. Bet vad kai atidarome šiek tiek. Like crisp, aiškus garsas. So let us all try. One after another. Dabar vienas po vieną. So yes, good. A bit more force into it. Šiek tiek daugiau jėgos. And maybe a bit more space here. Ir gal daugiau vietos dar palik. Good. Good. Gerai. Nice. Gerai. Yeah, Gerai. good. Bit more force and that it stays Daugiau there. jėgos ir kad pasiliktų karatalas, kaip priliptų. Nice. Good. It's a little bit open in some place. Kažkur atviras garsas girdisi. Has to be Matyt, like pirštai turėtų more. užsidėti ant karatalo. Yeah. Gerai. This is very good sound. Labai Very geras good garsas. close sound. Yes. Yeah, nice. Gerai. So now open sound. So Dabar atviras garsas. same, just in this position we open up the fingers. Ta pati pozicija, tik tai atidarom, tai yra patraukiam pirštus nuo karatalo. Vedančiosios rankos. Ai ne. And now the third sound is that one is called, by the way, tak. Šitas So garsas vadinasi tak. they're all actually almost the same. So quiet technique was te. Tyliojoje technikoje buvo te, This loud technique is tek. garsiojoje technikoje yra tek. And the quiet technique, but both edges, was ten. Kai grojame su abiem briaunom buvo ten. So basically it's very similar. It's just a variation of its variations. Tai yra tiesiog variacijos, bet viskas labai panašu. And now we will do the open sound, which is vibrating. That is going to be called tak. Dabar darysime atvirą garsą, kuris vibruos ir jis vadinasi tak. So same as closed, Panašu kaip uždaras, same as opened. panašu kaip atviras. Positioning is the same, Pozicija yra panaši. but just it stays a little bit, but we still open up the fingers. Karatalas lieka prie karatalo, kad vibruotų ir pirštai pasitraukia kaip atviroj pozicijoje. We can try one after another. Pabandom vienas po vieną. Good. Gerai. Good. Oh, this is very good. Labai gerai. Also nice. Gerai, labai. So it has to stay a little bit Karatalas because you're turėtų doing just an pasilikti šiek open tiek. sound Dabar tu because darai you're atvirą garsą. taking it away. Nes patrauki karatalą. But you don't need to glue. It's like stick it. Jis neturi prilipti, You bet turi don't pasilikti. take it away completely, but you kind of do in between. So it vibrates Jis pasilieka ant karatalo, kad vibruotų šiek tiek. because it vibrates against the other karatal, right? So like that. Can I hear? Try hitting a bit with more force and try for it to stay also. Yeah, see, some vibration is coming. Yeah, okay. Yes, it's good. Just needs a bit more vibration, like maybe Reikia šiek more tiek force. vibracijų, and- gali būti and- daugiau jėgos tiesiog reikia.
So maybe try Pabandyk. tilting it, remember? That's what, Karatalą padėti. with loud technique, that's what helps. Paguldyti šiek tiek kairę ranką. Tilt it, you're right-handed, right? So tilt the left one, and then hit with the right, and try to make it loose enough that it vibrates. Oh, some vibration is coming. Marispu? Yeah, good. Gerai. Good. Gerai. Good. Nice. Gerai. Good, but maybe a bit less loose. Gerai, bet ne taip laisvai gal. Mm-hmm. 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 This is good. It's good, some vibration is there. Kažkaip taip. Okay, so now hopefully more interesting part, because I know like maybe some of you already knew how to play it, but I just wanted to start with the very basic. Dabar galbūt įdomesnė dalis. Žinau, kad kai kurie iš jūsų mokate jau šiek tiek groti, bet norėjau parodyti šitos pagrindus, kurie yra labai svarbus. Because it's important to relearn in time, you know, so it's not so hard after. Nesvarbu, jeigu reikalinga išmokti iš naujo gerą techniką. Mm-hmm. That it's not too late. You know? Ir kad nebūtų per vėlu. So now we're gonna do a D-ni, and it's also one of the practices for homework. Dabar bus dar vienas namų darbas, D-ni mantra. So D is what, so basically first of all we're in closed position, the position that we also go from. Dabar uždara pozicija, pirmoji ką išmokome. So 3 fingers on the edge, 3 pirštai ant briaunos, fingers here behind. kiti pirštai už karatalų nugarėlės. And D is basically we're sliding the leading karatal from top to bottom, sliding against the other. D garsas yra, kai vieną karatalą leidžiame slysti kito karatalų paviršiumi. D. So it should be ideally vertical, but because we're learning, we allow a little bit of angle. Idealiu atveju karatalai turėtų būti vertikalioje padėtyje, bet kadangi dabar mokinamės, gali jie būti šiek tiek pakrypę, viskas gerai. So this is D. Tai yra D. And ni is the same thing, but just left one slides against the leading. Ir ni yra tas pats veiksmas, tik tai dabar kairė pusė slysta. So maybe this one we will concentrate on a little bit, this exercise. Gal šiek tiek padės koncentracijai šitas pratimas. Remember, it's always closed. Prisiminkite, visada yra uždaras garsas. And it's D-ni, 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 D-ni. And it's, when we practice, it's kind of a number 8, you know? Ir kai praktikuojame, pradeda atrodyti, kad tai būtų skaičius 8. And that's how we will be able to play the fast beat. Ir iš šitos lėtos pozicijos bus galima greitėti. So, ideally, this is what you'll be able to do, like fully vertical. Idealiu atveju, šitaip galėsite padaryti vertikaliai. But now we're allowing a bit of an angle to practice. Dabar tiesiog pakreipinėjame karatalus, kad išmoktumėm, kaip tai taisyklingai daryti. Closed and it's D-ni, D-ni. Uždaras garsas ir D-ni, D-ni. So this is the first time that both of our hands are equally active, equally going up and down.
Dabar abi rankos eina lygiagrečiai aukštyn, žemyn. Before it was the leading hand that mostly moved up and down. Pirmiau buvo dažnesnis atvejis, kai lydinčioji, tai yra vedančioji ranka ėjo į priekį. But now it's like almost the same. Leading hand will always be a bit more active naturally. Vedančioji ranka visada bus šiek tiek aktyvesnė, bet va dabartiniu atveju beveik lygiai. So maybe we want to try one after another how it is, D, ni, and just to see if how fast we can go as an exercise, if you're interested. Pabandome tada vienas po vieną ir pabandome nuo lėto tempo greitėti, kiek tai įmanoma mums kiekvienam atskirai. Nice, very nice. Yeah, it has to be more closed. So these. Yes, good. Nice. The hand movement is good. Rankų judesiai geri. A bit like when this hits this and we make this movement and when we practice it a lot, kai daug praktikuojame, it will become part of our nature. Tai atrodys natūralu. And we will not even notice when we start just playing vertically very fast. Ir mes net nepastebėsime, kad karatalai jau yra vertikalioje padėtyje ir mes grojame greitai. But this exercise, if you want to play fast, is like the key. Bet jeigu norite išmokti greitai groti, bet šitą pratimą reikėtų daryti. You want to try? Just has to be more closed, right? Turėtų būti labiau garsai uždari, ką reiškia pirštai turėtų būti ant karatalų. But too big, right? Okay. Ni. A pavrite matote? Good. Maybe also less open. Irgi mažiau gal atviras garsas būtų. So like more tight fingers on. Labiau priglausti pirštus prie karatalų turbūt. Good. Like amplitude, like this angles, we will minimize with time. Su laiku mes sumažinsime rankų mostus. At first, because we practice. Dabar mokomės, dėl to tai galim daryti ir norim suprasti, kaip teisingai sutrenkti karatalus, bet ateityje amplitudė sumažės. Gerai. Yeah, because at first you started doing more right hand, but it's actually two hands. Pradžioje pradėjai su dešinė labiau tik tai, bet po to įsivažiavai su abiem. Close, right? More close. Labiau uždaras garsas. Bet gerai. Yeah. Nice. Good. Gerai. Good, but just more closed again. Gerai, bet turėtų garsas būti šiek tiek uždaresnis. Like, see, they're not, не звенят, чтобы не звенели. Это вот, чтобы пальцы здесь были, на этом, вот на краю. У вас вы правша? На краю здесь, и здесь вот сзади. В общем, чтобы плотно прижимали каратал. Да, лучше вот теперь. Луиза. Меньше на краях, а полный контакт с караталом. Nice.
Good. Okay. What else? There are a couple of other things I wanted to discuss, but it's almost 8. Dar yra keletas dalykų, ką norėčiau aptarti, bet jau beveik 8. Anything new at all that you learned today? Ar buvo kas nors naujo, ką išmokote šiandieną šį vakarą? Viskas. Because I thought that it's like a bit of an austerity, ascese. Čia tokia kaip askezė gaunasi. Especially listening to me, I bet. Ypatingai manęs čia klausyti. But really, when we get this, everything else is just gonna be built up and built up and built up a lot faster, and you'll get more satisfaction, because this is like the basic, the foundation. Bet iš tikrųjų, kai išmoksime šitos pagrindus, tada viskas statysis greičiau ir išmoksime irgi viską. So I will send these mantras. Maybe I will make a couple of videos so you can kind of correlate. Aš atsiųsiu visas šitas mantras į chatą ir galbūt ir padarysiu keletą video, kad galėtumėte susisieti. Maybe tomorrow, maybe Wednesday or something like that. Ryt poryt šiomis dienomis. And if next Monday, ir kitą pirmadienį, if we're not gonna do mridanga, jeigu negrosime su mirdanga, maybe we can continue karatalų lessons. Galbūt tęsime karatalų pamokas. Because I don't know if all of you have karatalus at home. Nežinau, ar visi iš jūsų turite namuose karatalus. You don't have? Ne visi. You have? You have. And you? You have. You have the. You don't have. Downstairs, apačioj. Ah. Downstairs there is some karatals. Apačioj. Мне кажется, я что-то видел. Maybe, there's shop downstairs. You don't have Sartakprabhu at home? There's a shop downstairs, and there must be a couple of karatals there. Ir ten bus galima įsigyti. You can purchase. But just basically, if there's no mridanga lesson next Monday, tai jeigu nebus kitą pirmadienį mirdangos pamokos, then maybe we can continue with karatals. Tai mes galėtumėm tęsti su karatalais. But we will keep you updated. Yeah. Bet aš pranešiu naujienas. What would you like for Monday? O ką jūs norėtumėt kitą pirmadienį veikti? Ar karatalus, ar mirdangą? Gal dar kartą šiek tiek su karatalais, kad ritmus visokius pasimokintumėm groti. Okay, I think it's good idea. Gera mintis. Drum? Sakom mirdangą. Yeah, we will cover. Rishabh Prabhu, I think, will okay, but we will see if we will continue one more lesson with karatals, and mridanga will be there at some point. Pasižiūrėsim, arba kitą pirmadienį su karatalais dar tęsim, bet mirdanga bus ateityje tikrai. Yeah, because basically more sessions are needed definitely for karatals. Nes karatalams tikrai reikia daugiau pamokų. And next karatal lesson is going to be more dynamic and interesting. O kita karatalų pamoka tikrai turėtų būti dinamiškesnė ir įdomesnė. Like it's going to be funky, you know, some combinations will be there. Tokia linksmesnė labiau, nes įvairios kombinacijos bus. But yeah, for now we must really focus on the basics. Bet kol kas turime dėmesį kreipti į techniką, į pagrindus. Do you have any questions, or maybe like something I can show you, or you have like a question, maybe observation of people doing different things and you're not sure? Gal turite kažkokių klausimų, pastebėjimų, prašymų, ką galėčiau parodyti, gal kažką atkreipėte į kažką dėmesį? Žiūrint, kaip kiti groja irgi. Gal nesupratote, kodėl, kas ir panašiai. Dabar metas pasisakyti. Can you repeat again the homework? Yes, definitely. I will also send it in the group, but I will demonstrate again. Dabar parodys ir dar atsiųsiu grupę irgi. So, teke is one of them. It's part of this hasta sadhana, and it's this one. Part of quiet technique. Tyli technika. When it's
closed Tai yra position. uždaras garsas. And 30 degrees leading hand in front. Vedančioji ranka pastumia karatalą į priekį ir pakreipia 30 laipsnių kampu. So everything closed, yeah. And teke, it's closed, sliding up and down. Teke yra uždaras garsas, slystantis aukštyn žemyn. Teke. And again, the mistakes there were that only right hand, leading hand is engaged and going like this. Dar kartą pagrindinės klaidos, kad lydinčioji ranka, vedančioji ranka tik tai grojama, o kita stovi ir nieko nedaro. Or just O kita going klaida, like that. kai vedančioji ranka kilnoja tą karatalą, o kita irgi nieko So nedaro. this is mistake, Čia yra klaidos. or this also. And the correct way is in between. Teisingas būdas yra judinti abi rankas kažkur per vidurį. So teke. And then you can accent it as a matter of your practice. You can accent it, and I will show you. Ir kai praktikuojate, galite susidaryti kažkur akcentus, kad pajaustumėte skirtumą, kad nebūtų tolygų, bet tiesiog akcentuoti tam tikrose vietose. Because karatalus are always following mridanga, Nes karatalai visada seka miridangą, you will understand which accent to make based on what mridanga is playing. jūs suprasite ir išgirsite, kada reikia daryti akcentą, kai sekate miridangą. For example, you can hear that one of them is more distinct than the other. Galite išgirsti, kad vienoje vietoje garsas yra aiškesnis, yra tokia kaip ir pauzė, akcentas. And so on. So this is one of the homeworks. Teke. Taigi tai yra vienas iš namų darbų, teke. And it's very, although it's sliding, Ir netgi kai karatalas slysta, it's still very dense, tight. It Vis has tiek- to be very, like, quite a lot of force. tai turi būti stiprus veiksmas, sudaužimas. And again, mistakes are this. Ir klaidos dar kartą juda tik viena ranka ir kilnojasi karatalas pirmin or atgal, just arba juda going kita up and ranka down. So it's somewhere in between. ir tiesiog kilnojasi pirmin, aukštyn žemyn. Tai turi būti kažkur per vidurį. Karatalas slysta ir juda abi rankos. And very important with this hasta sadhana, with this exercise, very important not to rush it. Ir labai svarbu neskubėti per šitą rankų sadaną, hasta sadaną. Like this other exercise that we did, that we accelerated, actually not good to do it as part of it. It was just like a fun exercise. Ką mes prieš tai darėme, kad pradėjome nuo lėto tempo ir tada greitėjome, šito nereikėtų daryti, tai buvo tiesiog pasilinksminimai. Important is to keep it very slow and stable, and keep it stable for some time. Svarbu yra išlaikyti tą patį ritmą, kuo įmanoma ilgiau. Ritma ir garsa. Ritmą ir garsą. The sound also has to be quality sound. Garsas irgi turi And išlikti then we tolygus. can accelerate, then Ir we tik can tada make it galime faster. greitinti ritmą. So like if teke is, Jeigu teke skamba taip, if this is the good sound that we're making, then we need to do the same pace for some times, kai slowly. yra geras garsas, mes tiesiog tęsime jį kiek įmanoma ilgiau, lėtai, neskubant. And only then we can Ir kai jau accelerate. įsivažiuojame, tada galime pamažu greitinti. So that's one of the homework, this teke. Taigi vienas iš namų darbų teke. And I think the second homework can be kitas just namų darbas? dini. Gali būti dyni. Also everything closed. Uždari garsai. So this was for quiet technique, Tai buvo tylioji technika, this teke. And dini is for loud technique. o dyni yra garsioji technika. So di, mi. And remember, it has to be closed sound.
Ir prisiminkite, turi būti uždaras garsas. Okay. Gerai. Because Simonas Prabhu wanted a combination next session, Kadangi Simonas Prabhu norėjo kombinacijų su karatalais, we can try to do one like as a teaser right now. mes galim dabar pabandyti vieną pasidaryti kaip tokia užuomina And teaserį. it's similar to this homework that you will be doing. Tai Teke panašu į teke. namų darbą, kurį reikės padaryti, praktikuotis teke. And this transition is one of it's probably the most popular mridanga transition. Ir šitas perėjimas yra turbūt vienas iš populiariausių miridangos perėjimų. Mm-hmm. So on mridanga it's called tereketa ja. Ant miridangos mantra vadinasi tereketa dža. And it's like Ir jis skamba it's šitaip. like this. It's very simple. Tereketa ja, tereketa ja, tereketa ja. Tai labai paprasta. And how karatals will follow this O karatalai kaip seka šitą miridangą ritmą? in a quiet technique Tyliojoje technikoje. is the combination that I'll show. Štai bus tokia kombinacija. So tereketa ja. So remember the teke sliding. Prisimenate tą Homework. slydimą, namų darbą? You do that teke 2 times. You do teke 2 kartus padarote teke. teke. So with this teke, upper hits the upper, Taigi su tuo teke viršutinė dalis susidaužia su viršutinė dalim. and then the lower hits the side also. So it's with the right karatal, you Suvedančiaja ranka, as you go down, you hit the upper part of karatal. As you go down with leading kai hand. su dešinė ranka su karatalu trenkiate į karatalą, slystate žemyn ir trenkiate į kairės rankos karatalo viršų, And when you go o kai up, kylate aukštyn su karatalu dešinė ranka, jūs trenkiate kairės lower rankos apačią karatalo. so Tai iš viršaus į viršų ir leidžiate žemyn, o kai grįžtate atgal, iš apačios trenkiate į apačią ir kylate į viršų. so like this. And it's also teke. Ir čia irgi yra teke. So like teke. And it's 30 degrees. Nepamirškite 30 laipsnių. Closed, everything fingers on the karatals. Pirštai ant Not karatalų, released. tai yra uždaras garsas. Teke. So actually it's just this. So mridanga is tereketa ja, and we follow teke ja. Ta teke ta teke ta. So we can maybe try slowly. Lėtai pabandykime. Teke. Because the last hit is open, you will release the Paskutinis fingers. garsas ta yra atviras, Because it's open on mridanga. nes yra atviras garsas ant miridangos, It's connected. What we play in karatals is connected with o mridanga. karatalai yra susijęs su miridanga. Ką miridanga groja, karatalai atkartoja. So on karatals it's teke ta, Ant karatalų yra teke ta, and this teke is close, o teke Is yra close uždaras sounds. garsas. like teke, close, right? Uždari. Teke. And ta is O open. ta atviras. Teke ta. We will come to this. Tuoj prieisime. And then the mridanga is the same, but just mantra is different. Tereketa ja. O ant miridangos taip pat, tik tai mantra yra kitokia. Tereketa. You can hear that also only last hit is open. Jūs galite irgi girdėti, kad tik paskutinis garsas yra atviras. So mridanga is tereketa ja, Taigi miridanga yra tereketa dža, but on karatals is teke ta. o ant karatalų yra teke ta. Taip.
teketa, yes. Teketa. And now we will try to mimic this, like Taigi pabandysime. imitate this. So again I will show, and then we can go around and try this first combination that we can use. Yeah. Taigi aš dar kartą parodau ir tada pabandysime kartu. So closed Uždaras garsas, closed hand positioning. uždaro garso rankų pozicija, pirštai ant karatalų, 3 fingers on the edge for the leading hand, vedančioji ranka 3 pirštai ant karatalo briaunos, and 2 fingers behind on the supporting hand. kairė ranka arba nevedančioji ranka 2 pirštai už karatalo nugarėlės. But not released, but closed, because it's closed sound, right? Tai bus uždaras garsas. And again, Taigi pirštų netitraukiam. Teketa. Last hit, ta is Paskutinis open. garsas yra ta ir tai turėtų būti atviras garsas. So I will show, and then we can go one after another. Aš One by parodau one. ir tada eisim vienas po vieną. So, teketa. This is slow, we will do slow, but fast it will go like Tai yra lėta versija ir mes grosime lėtą versiją, greitai ją šitaip, but you can try bet slowly. jūs grokite lėtai. Good, but Gerai. more sliding movement. Tik šiek tiek slydimo to reikėtų pradžioje Like gesto. Kad netrenktum karatalais, bet slystum. Neskubėk. okay, good. Gerai. More Labiau 30 laipsnių atrodo. like 30 degrees and less on the top. Mažiau ant viršaus, bet iš less sliding, but more hand movement. Daugiau rankos It's judesio. actually between sliding and hand movement. Tai tarp Remember, slydimo ir rankos remember judesio. I told about the 2 mistakes? Pamenat dvi pagrindinės One klaidas. is just doing this, Viena, kai juda tik tai viena ranka su and the other karatalu, is just doing this. o kita, kai So kilnoja we karatalą. want to do something in between. Mes norime per vidurį kažką padaryti. Kai karatalas ir kilnojasi, ir this- slysta. Good. Gerai. Just maybe more also hand. Yes, something like that. That's nice. So Ashwarya Tulsi, good. Just another teke. So we're doing teke ta. So teke ta. Yes. Gerai. Just closed hits need to be more forceful. Tie uždari garsai turėtų būti šiek tiek tvirtesni. Like not like something, but Kad aiškiai girdėtųsi ir eitų atskirti. like that is distinct sound. Last hit, releasing fingers because it's open. Okay. Yeah, no problem. We can all have individual Mes galim catch-ups. turėti If you can just individualias pamokėlės. you can just message me, like if you're one day Tik you're parašykit. coming to Dvaraka or something and I'm around, we can definitely sit down. Jeigu aš kažkur šventykloje, tai tikrai galim susitikti ir pasimokinti. Good. Puiku. Not bad. More closed. Labiau has to uždari be- turėtų būti. And the last O hit paskutinis? open. Atviras. But positioning movement is good. Bet Like judesys hand- geras. So it's good. It just Gerai. takes time. Su laiku bus puiku.
It's good. Gerai. You understand the principle. You're letting go of the fingers. It's just maybe they're a bit too loose, the karatalų. Supranti principą, paleidi pirštus, kai reikia, viskas gerai, bet gal šiek tiek per laisvi karatalai. Maybe a bit loose. Gal šiek tiek laisvi karatalai. So, sound, close sound. Yes, this is better. Geriau. Better. Just on the open one, last sound, we need to release the fingers, and remember to release these fingers because we sometimes maybe releasing these. Svarbu paleisti tik tai tuos 3 prilaikančius briauno pirštus, o ne nykščius. Irgi kartais mes pakeliam ir nykščius, bet to nereikėtų daryti. Nice. Just don't forget to kind of maybe this exercise also can be homework. Just what we started from. Ai, sorry. Šitas namų darbas irgi gali būti praktiškas. Like what we started from is just being in this position. Taigi, kaip pradėjom būti šitoje pozicijoje rankų. And just releasing fingers Ir and imagining that pirštus. we're doing an open sound. Ir įsivaizduojam, tiesiog negrojam, bet įsivaizduojam, kad darom atvirą garsą. Galima ir groti. Ai, galima ir groti. We can play and just so it comes automatically later. Tiesiog reikia praktikuotis, kad tai automatiškai taptų tai gestai. It's actually good. Gerai. It's good. You're doing because it's a quiet technique. We can manage with just the leading hand. Kadangi tai tylus garsas, tylioji technika, mes... But like you're also doing a bit of other hand, which is fine. Yeah. Dėl to daugiau grojame tik su viena ranka. It's teke ta. Ir tai yra teke ta mantra. Okay, so I don't know if it's your karatalus. Maybe it's your karatalus. Nesu tikras, gal čia tavo karatalai. They're a bit like not as convenient. Jie nelabai patogus. But remember that we're not only doing this. Bet prisiminkim, Or mes not darom ne doing tik this. We're taip doing ar taip. like in between. So Bet- maybe a bit more like hand movement. Yeah. Darome kažkaip per vidurį. So teke ta. Teke ta. Teke ta. Maybe let's play together. Like you follow me. Teke ta. Okay, nice. So Anantara Prabhu does nice job with how the hands must move. Anantara teisingai daro su rankomis, rankų gestus. But just rankos turėtų it judėti. has to be distinctly close and distinctly open. Tik garsas turėtų būti aiškus, kada būna uždaras garsas, o kada būna atviras garsas. Maybe here needs to be tighter. or Galbūt something. karatalai turėtų būti šiek tiek stipriau suveržti, And the controlling fingers or kad pirštai something. galėtų geriau kontroliuoti juos. Okay. He says Okay. it's too short. But yeah, it has to be like Bet karatalai turėtų very būti distinct when it's close, but a good movement. Like geras judesys, tik tai su garsu reikėtų padirbėti dėl aiškumo. So good sound as a result, good sound, Geras garsas, but not perfect. bet netobula. And a bit mistake going into that. Remember one of the mistakes that I showed? Ir Just šiek using tiek this eini hand. į tą pirmąją klaidą. So we're not doing only this, and we're not doing only this. We're doing something in between. Net tai, kad So tiesiog maybe kilnojame. not play on top, but just remember the 30 degrees. Prisiminkim 30 laipsnių And it's also sliding. ir karatalas turėtų slysti paviršiumi, ne kilnotis, ne važinėtis pirmin atgal, bet slysti. But I will show you later.
Bet aš vėliau to parodysiu. But we can maybe demonstrate how this goes with mridanga. Bet pamatykime pagroti visi su miridanga kartu. So yours is on, if Louisa's mistake was more doing this, then yours is doing that a little bit, like too much sliding. Okay. So Louisa was too much hand. Luisa per daug kilnojo ranką pirmin atgal. What's the name? Flipping hand too much and not enough sliding. Sukinėja ranką, bet nekilnoja karatalo. And you're not you're not tilting enough hand and too much sliding. Nesuku karatalo, bet kilnoju ranką. So like 30 degrees, remember, in front karatalo. Prisiminkime 30 laipsnių karatalo. Yes. And it's not that it's going so from the top. It's just. Ir jis nesivažinėja labai didelę amplitudę, bet kažkur prie pat. Yeah, I mean, do you have any questions or something maybe you want to ask about karatals or like kirtan in general or something? Ar norėtumėte ką nors paklausti apie karatalus, apskritai apie kirtaną, bet ką? How to choose karatals, which are convenient. Kaip pasirinkti, kokie tinkami yra karatalai rankoms, garsui? So definitely karatals that are not too heavy. Tokius karatalus, kurie nėra per sunkus tau. Is Mataji also a bit heavy. So that's one thing. Another thing that there are different types of karatals. Like Sartak Prabhu has, or now Paulius Prabhu, yeah. They're more flat. They don't have as hollow here. Yra skirtingi karatalai. Pavyzdžiui, vienus čia turim, kur tokie užsilenkia lėkštutės. They're like flat, like blynai. Tokie kaip blynai, ja. And in that, with those karatals, you're limited to some of the things that were covered, that we talked. Su tais karatalais nepavyksta pagroti visko, ką, pavyzdžiui, šiandien mokinomės. With experience, you'll be able to play on those Su patirtimi ir ant šitų galima groti. But these type of karatals that I'm holding and most of you karatalai, have, kuriuos laikau. Yeah, I think they're the best type for temple style kirtan. Šventyklos tipo kirtanų jie tokie atrodo geriausi. Like Mataji here has more of Harinam maybe karatals. Ieva Mataji turi tokius Harinamo stiliaus karatalus. Nes jie garsesni. But also they can be used in kirtan because during kirtan mela kirtaniyas were using those types of karatals. Bet irgi per kirtanus galima juos naudoti, nes pavyzdžiui per kirtan melos festivalį kirtanija groja su tokiais karatalais. So like when we have experience, there's no matter so Kai turime much. patirties, iš tikrųjų nelabai svarbu kokie karatalai. As long as they're not like, like very sometimes you get funny karatals which are more like decorations, they look like decorations or Tik something. neapsigaukite, Hindu nes kartais style too much. karatalai būna labai tokie dekoratyviniai, tai čia nelabai jie tinka. But these are like all proper karatals. Bet I čia would yra start with paprasti. these maybe. But if you're Tinkami used to karatalai. these, it's okay, definitely, especially that you're doing everything right. Bet Almost jeigu things grojate right. su kažkokiais kitais ir jau pripratote ir mokate, be problemų. So yeah. But also like they come in a bit of different quality. These are ours, yes, and they're a bit Taip pat yra strange. skirtinga karatalų kokybė. Like they're too slidey. I don't know how to say it. Jie but per they're daug like slysta. too I don't know, too slidey basically.
So with them, you need to spend more energy to control Taigi the su good jais, sound. kai nori juos sukontroliuoti, reikia daugiau energijos skirti tam. Like Simonas Prabhu's kartals, I think, are the best in the temple. Simono karatalai yra geriausi Šventykloje, But what Ananta Prabhu brought, the new kartals, bet They're- nauji karatalai, they're good. Like Jie they're, geri. they're quite good. They're small jie and šiek easy tiek to maži, control. bet gerai kontroliuoti juos. Yeah. So. Yeah, but I'm not an expert in like kartal quality. And anything. Bet aš nesu ekspertas karatalų kokybėje. But Maybe there is some kind of metal that is the best because sometimes they sound Mhm. very like you say flat and not something they sound very good. It seems there is some kind of metal. Maybe you know what kind of. Galbūt yra kažkoks specialus metalas, iš kurio I think palankiau they're gaminti. mostly used. Kartals. Brass is mostly used. Brass. Atrodo, kad Медь. kas toksai? Brass. Ne. Не знаешь, как. Nežinau, kas toks. Медь. Kad variniai karatalai dažniausiai būna. Как медное что-то, медное. Iš vario karatalus palankiausia turėti. So yeah, maybe it's the metal mix or just the density, how dense they are, and maybe just the production, how it's produced. So yeah, definitely every kartal I think is unique. Kiekvienas karatalas yra skirtingas priklausomai iš ko jis pagamintas, kaip pagamintas ir panašiai. But I'm not sure like which is better over the other. So. Bet nežinau, kuris yra geresnis. But I really like Simonas kartals here in the temple. Yeah. I mean, I like this one as well. It sounds like Mhm. And it's like and it's authentic. How it looks is authentic. The sound is quality of the sound is authentic. Garsas so- ir kaip jie atrodo, toks autentiškas atrodo kartalas. Anksčiau buvo tokie visi karatalai, tik išnešiojo kažkas. Mhm. Jo, 10 buvo porų. Ничего себе. Per porą metų dailininkų. Mes dabar užsakėm, o tai šitos atsiuntė. Šitie neblogi. Mhm. Anything else, or maybe something that you would want from these sessions? Something you wanted maybe for me to do different, or something? Like that? Ar dar kažką norėtumėte pasakyti, pastebėti, paklausti, arba gal pasiūlyti, kaip galėtumėm daryti šitas pamokėlės dabar, arba galite parašyti čiatą, jeigu kažką sugalvosit. Kad būtų visiems įdomu. maybe we could sing together like some mantras, like a slow mantra. Gal You galime mean kartu one of grojant these padainuoti. mantras? Yeah, like the Mhm. first one, like together with kartals, so Mhm. we can, like get to the rhythm and like sing at the same time. Yeah, definitely. Mhm. It's really hard to like for me like to sing Okay. I've never tried it with kartals. Mhm. Like different songs and stuff like practice. Yeah, we can do that next time. Gal galėsim, kai grojam, dainuoti irgi kartu mantrą, kad susivoktumėm ir tuo pačiu mokintumėmės ir groti, ir dainuoti vienu metu. Mhm. Yeah, good point. Mm. Like with the translation as well, like I mean like each Sanskrit word means something. Ir taip pat šiek tiek į sanskritą Of bhajans, pasigilinti. you mean? Yeah, like Mhm. translated what is mean. So nice. Yeah, on the paper we do have like a Sanskrit and then like the translation. Yeah. That's so important what Simonas Prabhu just said. Labai svarbu, ką Simonas Prabhu pasakė. Because it's basically when we're singing bhajans, Nes kai dainuojame bhajanus, maybe we will not be able to know and remember each Sanskrit word, gal nesugebėsime atsiminti ir suprasti kiekvieną sanskrito žodį. but for example Gurvashtakam, Bet the first pavyzdžiui, bhajan in the morning, Pirmas ryto bhajanas, at least we can know what each block of bent jau galėtumėm žinoti, ką kiekvienas posmelis to means, bhajano reiškia. because it talks about it's the 8 verses it's the 8 verses of what spiritual master does. Nes tai yra 8 posmeliai pasakantis, ką dvasinis mokytojas daro. And I think when we sing glorify the spiritual master, Ir kai mes dainuojame ir šloviname dvasinį mokytoją, it's good to understand what we're singing tai gerai būtų žinoti, ką mes dainuojame and what this spiritual master does. ir ką dvasinis mokytojas daro. So like the second shloka Mahaprabhu Kirtana Nritya Gita,
it means, he's engaged in Sri Chaitanya Mahaprabhu's kirtan and he's singing Gita, like Bhagavad Gita, he sings. Then Shri Vigraha Dhana Nityanana, like he's engaged Shri Vigraha in serving the Murti of Krishna and so on. Chaturvidha Shri Bhagavat Prasad. The 4 types of prasadam he's distributing. And like Nikunja Yuno Ratikeli Sidye, the 6th verse is like that the spiritual master is assisting the pastimes of the gopis and everything. Sorry. Taigi kiekviename pasmelyje yra kas nors papasakojama, kad, pavyzdžiui, dvasinis mokytojas gerbia prasadą, kad dalyvauja žaidimuose su gopėmis ir įvairios istorijos papasakojamos. So, like when there is meaning behind what we sing, ir kai yra prasmė to, ką dainuojame, kai žinome tą prasmę, then we're more present in that process. Mes labiau būname tame procese, tame dainavime. Because at one point in life, I just looked at myself, like, Nes vienu metu aš supratau, like tried to see myself from the side. Kai pasistengiau į save pažiūrėti iš šono. Like, what am I singing? Like, I'm a young guy, just singing something I don't know what that is. Ir pagalvojau, ką aš čia darau, aš dainuoju kažką, jaunas vaikinas ir net nesuprantu, ką dainuoju. And I thought, like, if I'm doing this every day or often, ir aš tada pagalvojau, jeigu darau šitą kiekvieną dieną arba ganėtinai dažnai, like already I'm doing something like that. Bet kažką tokio darau. Maybe it's good if I at least understand. Gal būtų neblogai, jeigu aš bent suprasčiau, ką dainuoju. So yes, that'd be nice. I heard, for example, some devotees sing in the morning Samsara Dava Nala Lidla Loka. Kartais girdžiu, kaip atsidavusi rytais dainuoja vieno badžino frazę. And they sing Lidla Loka, and it's actually Lidha Loka, the correct way. Ir jie dainuoja taria neteisingai žodžius. And Lidha Loka means the fire catches this world. Material fire is capturing the world. Ir kai jie blogai ištaria žodį, prasmė pasikeičia, nes vietoj reikalingų žodžių jie pasako, kad... Ką pasako, kad ugnis? So correct understanding is Lidha Loka, and that's that this world is afflicted by fire, it's captured by fire. Tai tikrai reikšmė žodžio yra, kad šitas pasaulis yra apgaubtas ugnimi. But when I hear Lidla Loka, bet kai aš išgirstu tą neteisingą tarimą, like Loka is a planet, right? Loka yra planeta. Or people. Arba žmonės. And Lidla Loka, and I just like imagine going to Lidl shop, you know? Aš įsivaizduoju, kad einu į Lidl parduotuvę. That's like not to criticize. Tai nekritikuoti. But just an example of like that we maybe need to look into what we're singing, yeah. Tai tik pavyzdys, kad turėtume labiau atkreipti dėmesį tai, ką dainuojame. So definitely we could, I don't know, depending on what time allows. Priklausomai kiek laikas mums leidžia. Like every session or in general. Kiekvieną pamoką arba apskritai. Then it's definitely a good idea to kind of go through a bhajan or two. Tikrai gera mintis peržiūrėti bhajaną ir suprasti, ką jis sako. Yeah, thanks for that idea. Ačiū už šitą mintį. Hare Krishna. Any other comments? Maybe from another. Hare Krishna. Ar yra dar kokių nors klausimų, pastebėjimų? Neatrodo. Was it not too basic? No, we need to start with the basics, so it's okay. Because we have different audience, people that do not know, people that know, and even if somebody knows already, not necessarily the right technique, as well. Tai priklauso nuo, kad turime skirtingą publiką ir sako, ar nebuvo per paprasta. Tai sakau ne, nes skirtingi žmonės skirtingai moka ir nuo pagrindų pradėti čia ir yra, matyt. Taip reikėtų daryti. Yeah, so if I hated it, but I know how it sounds now. Mm-hmm.
Okay. Oh, and I wanted to add that if someone wants to practice individually, definitely welcome to come to me. Yeah. Надо закончить с карталом, так сказать, и то ли научится, и то не научится. Это можно месяц или два учиться, и можно пока получить, а потом прийти на это. А так разные вирусы собираются запретить. Не научится. Я тоже так подумал. Если там 2 месяца с карталом. It's real. It's not like No, thankfully not. It's just we start